Sveiki, esu Pagėgių šeimos gerovės centro globos centro psichologas Audrius Savickas. Kviečiu skirti šiek tiek laiko panagrinėti temą mitybos įtaka vaikų elgesiui. Siekdami įtakoti vaikų elgesį, globėjai, tėveliai dažniausiai galvoja apie auklėjimą, bausmes, atlygius. Mityba siejama tik su fizinė sveikata, svoriu, ūgiu, tačiau tyrimai vis labiau rodo, kad egzistuoja priežastinis ryšys tarp mitybos ir elgesio. Reikia nepamiršti, kad vaiko smegenys vystosi nuolat. Kad šis vystymasis vyktų sklandžiai, reikalingos tam tikros maistinės medžiagos - baltymai, sudėtiniai angliavandeniai, sveikusios riebalų rūgštys, vitaminai ir mineralai. Jei vaiko racione trūksta tam tikrų maisto medžiagų, tai gali turėti įtakos visai nervų sistemai. Pavyzdžiui, omega-3 riebalų rūgštys esančios žuvyje, graikiniuose riešutuose svarbios atminčiai, emocijų reguliacijai bei dėmesio koncentracijai. Geležis reikalinga deguonies pernešimui smegenis, jos trūkumas gali sukelti nuovargį, dirglumą ir net sumažėjusi dėmesį. O kur dar B grupės vitaminai, ypač B6, B12, folio rūgštis, prisideda prie serotonino vadinamojo laimės hormono gamybos. Na ir nepamirškime magnio, kuris padeda reguliuoti visą nervų sistemą, mažina nerimą ir padeda vaikui lengviau susitvarkyti su stresu. Tikriausiai ne vienam iš tėvų pažįstama situacija. Vaikas suvalgo saldainių ar išgeria limonado ir po kelių minučių tampa labai aktyvus, net per daug. Po to staiga tampa piktas ir irzlus. Tai nėra tik sutapimas. Tai yra realus organizmo atsakas į greitą cukraus kiekio kraujyje svyravimą. Ar įdomu, kaip tai vyksta? Na, suvalgęs daug paprastųjų cukrų, pavyzdžiui, saldumynų, baltos duonos, saldžių gėrimų, vaiko cukraus kiekis kraujyje smarkiai pakyla. Organizmas greitai išskiria insuliną, kad tą cukrų pašalintų. Ir cukraus lygis staigiai krenta. Šis staigus pokytis sukelia energijos sprogimą, o paskui ir nuovargį, dirglumą ar net pykčio priepuolį. Ką rinktis vietoj cukraus, kad taip vyktų rečiau? Geriau siūlyti vaikui vaisius, ypač vėžius, o ne sulčių pavidalu, viso grūdo produktus, riešutus, nes šie produktai ne tik turi naudingų medžiagų, bet ir nesukelia staigių nuotaikų svyravimų. Svarbu atkreipti dėmesį, kad vaikai išaugsta greičiau negu suaugusieji, nes jų kūnas mažesnis, o energijos poreikis didesnis. Jei vaikas ilgai nepavalgo, kraujyje krenta gliukozės lygis, o tai tiesiogiai veikia smegenų veiklą. Tuomet galime pastebėti nervingumą, nekantrumą, netinkamą elgesio protrūkius, sunkumus atliekant užduotis, kurioms reikia dėmesio ir susikaupimo. Na, už tai patarimas, kad tai būtų rečiau. Stenkitės, kad vaikas valgytų reguliariai - pusryčius, pietus, vakarienę ir 2 sveikus užkandžius per dieną. Tai padeda palaikyti pastovų energijos lygį ir emocinę pusiausvyrą. Tikriausiai dauguma nustebs sužinoję, kad mūsų žarnynas ir smegenys yra glaudžiai susiję. Dalis mūsų nervų sistemos yra žarnyne, o ten gaminasi net 90% viso organizmo serotonino. Tai reiškia, kad žarnyno sveikata turi didelę įtaką nuotaikai. Kaip palaikyti žarnyno sveikatą? Skatinkite vaiką valgyti daug skaidulų turinčių produktų - daržoves, vaisius, pilno grūdo košės, pupeles. Įtraukite į mitybą fermentuotų produktų kaip kefyras ar rauginti kopūstai. Venkite per daug apdorotų produktų, kurie skatintų blogųjų bakterijų dauginimąsi žarnyne. Jau dabar tyrimai rodo, kad kai kurie vaikų elgesio sutrikimai siejami su maisto priedais, ypač dažikliais, skonio stiprikliais ir konservantais. Nors tyrimai dar vyksta, kai kuriems vaikams šios medžiagos gali sukelti padidintą aktyvumą, sumažėjusią dėmesio koncentraciją, miego sutrikimus.
Deja, nors mityba ir negali išgydyti dėmesio ir hiperaktyvumo sutrikimo, ji gali labai prisidėti prie simptomų sušvelninimo. Kai kurie tyrimai rodo, kad vaikai, kurie laikosi subalansuotos mitybos, kurioje mažai cukraus ir daug maistingų medžiagų, rečiau patiria stiprius ADHD simptomus. O ką galite padaryti? Tai pirmiausia pradėkite nuo omega-3 papildų, jei vaikas nevalgo žuvies. Reikia vengti dirbtinių dažiklių ir, žinoma, svarbiausia palaikyti reguliarų valgymo režimą. Taigi, nuo ko pradėti? Pirmiausia, patys rodykite gerą pavyzdį, maitinkite sveikai. Vaikas bus labiau linkęs sekti jūsų pavyzdžiu tada. Įtraukite vaiką į maisto gaminimą. Vaikas norės pats ragauti maistą, kurį pats pagamins. Siūlykite, bet neverskite vaiko valgyti, ko jis nenori. Venkite maisto kaip bausmės ar atlygio, nes mūsų tikslas formuoti sveiką santykį vaiko su maistu. Na ir žinoma, užsiveskite maisto dienoraštį. Tai reiškia, bandykite rasti priežastinį ryšį tarp mitybos ir elgesio. Sekite, ką valgo vaikas, kokiais kiekiais ir stebėkite, kaip keičiasi jo elgesys. Taip galėsite atrasti tą stebuklingą formulę siekiant gerinti vaiko elgesį bei emocinę savijautą. Na ir jau pačiai pabaigai. Prisiminkite, kad mityba tai ne tik energijos šaltinis, tai tiesiogiai veikia mūsų vaikų elgesį, emocijas ir savijautą. Subalansuota, įvairi ir maistinga mityba gali padėti vaikui būti ramesniam, dėmesingesniam, geriau jaustis tiek fiziškai, tiek emociškai. Būkite savo vaikų sveikatos ambasadoriai. Tai, ką jie valgo šiandien, turi didelę įtaką jų rytojui.